Šioje visatoje yra tik vienas žmogus voras. Bet yra dar viena visata. Jos abi gal ir atrodo vienodos. Bet taip nėra. Aš esu Milas Morales. Labas, vaikė. Tu toks kaip aš. Kodėl? Žinau, kad tai sudėtinga. Nori sužinot, kas tau nutiko. Išmokysiu tave būti žmogumi voru. Šiais metais. Kaip aš galiu išgelbėti visą pasaulį? Negalvok, kaip gelbėsi pasaulį. Galvok, kaip išgelbėti vieną žmogų. Klausyk, Milai, tu esi kitoks. Todėl ir esi žmogus voras. Jaučiu tavyje kibirkštį. Tai nuostabu. Išnaudok tai ir viskas, ko imsies, pavyks. Aš tave myliu, Milai. Žinau, tėte. Turi man atsakyti, kad myli mane. Tėti, turi tai? Aš noriu išgirsti. Apsidarėjau. Tėti, myliu. Tėti, aš tave myliu. Užskaityta. Žmogus voras į naują visatą. Dabar šok, kaip tave išmokys. Kada tu mane mokėjai? Nemokiau. Pajokavau, kad būtų smagiau. Sveiki, aš Gven Steisė. Varom! Kiek dar žmonių varų čia yra? Greitai kinuose ir 3D.